1955–56 mokslo metais Balstogės vaivadijos švietimo skyriaus vizitatorius, aplankęs pradines lietuvių mokyklas, siūlė lietuvių licėjų steigti Seinuose. Šis sprendimas buvo lietuviams nepriimtinas. Lietuviai daug kartų reikalavo steigti vidurinę mokyklą Punske, bet valdžia nesutikdavo. Jie nepasidavė ir toliau stengėsi turėti mokyklą arčiau jų gyvenamos teritorijos. Daug kartų rašė vykdomai valdžiai, švietimo valdžiai, partijai, kad steigtų lietuvių licėjų. Lietuviai pateikdavo būsimų moksleivių sąrašus, siūlė ir mokytojus, kurie ten sutiko dirbti. Tuo metu surasti tinkamus mokytojus buvo sudėtinga. Ne visi, turėdami darbą kitoje įstaigoje ar mokykloje, norėjo sutikti ir būti įvardinti tuose sąrašuose. Dėl netikros, nežinomos ateities, ar ta mokykla bus, bijojo netekti jau turimo darbo. Tuomet ypač tautinės bendruomenės atstovai visko galėjo tikėtis iš savo viršininkų, imtinai su jau turimo darbo praradimu. Pateiksiu tik vieną pavyzdį ir paskutinį. 1956 metais, kovo 11 dieną, Seinų apskrities lietuviškų mokyklų tėvų komitetai bendrai, tarpininkaujant Seinų apskrities tarybos prezidiumui, kreipėsi į Balstogės vaivadijos tarybos prezidiumą, švietimo ministeriją dėl lietuvių vidurinės mokyklos organizavimo Punske. Tame rašte jie rašė: 8 klasę sudarys moksleiviai, kurie baigė šiais metais 7 pradinės mokyklos klasę, 9 ir 11 bus perkelta į Suvalkų. Punskas yra lietuvių gyvenamos teritorijos centras, todėl joje galės mokytis nepasiturinčių tėvų vaikai, kurie dėl materialinių sąlygų negali mokytis Suvalkuose. Valsčiaus tarybos prezidiumas pritarė šios mokyklos steigimui, kuris pažadėjo surasti patalpas mokyklai ir teikti kitą reikiamą pagalbą. Tuomet Punsko Valsčiaus tarybos pirmininku buvo lietuvis Antanas Judickas. Tėvų komitetai įsipareigojo telkti visokeriopą pagalbą, darbus, teikti fondą, mokymo priemonėms nupirkti. Pateikė ir mokytojai, kurie sutiktų dirbti Punske sąrašą. Tai Feliksas Kubilis, 2 vidurinės mokyklos Suvalkuose direktorius, matematiką ir fiziką dėstytų. Jonas Toskeliūnas, Suvalkų vidurinės mokyklos mokytojas, lingvistas, lietuvių, prancūzų ir lotynų kalbos. Petronėlė Durtonaitė, Punsko mokyklos mokytoja, lenkų kalba. Juozas Vilkelis, Gdansko pedagoginės mokyklos 4 kurso studentas, biologija ir chemija. Juozas Leončikas, Žvikelių mokyklos vedėjas, sportas. Ta kreipimąsi pasirašė 37 krašto lietuvių mokyklų tėvų komitetų atstovai. Reikia paminėti, kad Seinų apskrities tarybos prezidiumas jau tada pritarė siekiui turėti lietuvių dėstomą kalbą licėjų Punske. Manė, kad jis darbą galėtų pradėti nuo kitų mokslo metų ir siūlė tai mokyklai statyti naujas patalpas. Tais metais naujai išrinktos Seinų apskrities tarybos pirmininko pavaduotojų buvo lietuvis Stasys Marcinkevičius iš Žagarų kaime, dirbęs lietuvių kalbos mokytojų Žagarų mokykloje. Tuomet ideologinis darbas Seinų apskrities partijos komitetui su lietuviais sunkiai sekėsi. Už tai komitetą peikė viršininkai. Todėl Seinų apskrities partijos komitetas visokiais būdais bandė lietuvius patraukti savo pusėj. Tuomet labai nedidelis lietuvių kiekis buvo partijos narais. 1953 metais tarp Punsko Valsčiaus 48 partijos narių lietuvių buvo 15. Tarp 80 Lenkijos jaunimo sąjungos narių tik 6 lietuviai. Buvo ir tokių lietuvių ūkininkų, kurie atsisakė narystės partijoje, pastebėję, kad partija lietuvių reikalų negina ir jiems duotų pažadų nevykdo. 1956 m. gegužės 19 dieną
Punsko valsčiaus tarėja Kazimiera Lysakovska, lietuvė, per Seinų apskrities tarybos sesiją pritarė licėjaus steigimui, argumentavo ji, kad tarp lietuvių yra mažai inteligentijos, kad apskrities ir vaivadijos valdžios nedelsiant turėtų spręsti licėjaus problemą. 1956 m. gegužės 22 d. Balstogės vaivadijos valdžia atsižvelgė į lietuvių prašymus ir Seinų apskrities tarybos švietimo skyriaus kreipimąsi nusprendė nuo 1956 m. rugsėjo 1 įkurti licėjų Punske ir birželio 29 d. apie savo sprendimą informavo švietimo ministerija. Prašė leidimo organizuoti mokyklą. 1956 m. Liepos mėnesį švietimo ministerija išanalizavus prašymą nesutiko kurti licėjaus Punske dėl patalpų stokos, per mažo kandidatų skaičiaus į 8 klasę, trūko internato mokytojų, kurie galėtų dirbti licėjaus klasėse. Toliau siūlė tęsti lietuviškas klases Suvalkuose arba perkelti jas į Seinus. Apie savo sprendimą ministerija informavo tik Balstogės valdžią. Tėvų komitetai nesulaukė atsakymo iš švietimo ministerijos 1956 m. Liepos 27 d. išsiuntė telegramą švietimo ministerijai, kurioje klausė, koks tolesnis jų problemos sprendimas. Bet švietimo ministerija pranešė, kad sprendimas dėl vidurinės Punske įsteigimo išsiųstas Balstogės vaivadijos tarybos prezidiumui. Balstogės vaivadijos tarybos prezidiumas šį sprendimą turėjo derinti su partijos komiteto pirmuoju sekretoriumi. 1956 m. rugpjūčio 2 d. Balstogės vaivadijos švietimo skyrius, vaivadijos partijos komitetas atsiųstam švietimo ministerijos atstovui patvirtino senas išvadas, kad normaliam licėjaus darbui Punske nėra sąlygų, bet dėl politinių aplinkybių remia licėjaus kūrimą. Nesulaukę švietimo ministerijos sprendimo, lietuviškų mokyklų tėvų komitetai švietimo valdžiai rašė, kad visos jų išorinės pastangos dėl licėjaus įsteigimo buvo atsakingų valdžių ignoruojamos, kad ir toliau nieko nežino apie šios problemos sprendimą, kad problemai spręsti jokios pagalbos nesulaukė, kad mato sąmoningą vilkinimą ir net kaltino Balstogės vaivadijos tarybos prezidiumą priimto sprendimo nevykdymu, nesirūpinimu, reikiamų kadrų komplektavimu bei reikiamų patalpų remontų finansavimu. Tėvai susitarę su Punsko valsčiaus taryba ir jos pirmininku 1956 m. rugpjūčio 12 d. Lietuvių kultūros namuose nutarė organizuoti lietuvių visuomenės ir Balstogės vaivadijos švietimo valdžios atstovų susirinkimą dėl licėjaus Punskės steigimo. Susirinkimas įvyko minėtą dieną. Prisirinko pilna salė lietuvių, atvyko ir švietimo ministerijos, vaivadijos, vykdomosios valdžios, Punsko valsčiaus tarybos atstovai, mokytojai ir gyventojai lenkai. Valdžios atstovai bandė įtikinti, kad Punske licėjaus kurti neverta, kad ši mokykla neatneš lietuvių švietimui nei prestižo, nei naudos. Piršo nuomonę, kad žemdirbių krašte reikia kurti žemės ūkio mokyklą. Ministerijos argumentai ir pastabos sulaukė aštrios lietuvių kritikos. Jonas Toskeliūnas priminė, kad lietuviai seniai reikalauja licėjaus Punske, kad prieš 3 metus Suvalkuose įkurtos lietuviškos klasės prieš lietuvių valią, kad lietuvių jaunimas Suvalkuose jaučiasi apleistas, vienišas, nes trūksta lietuviškos aplinkos, kad valsčiaus taryba rezervuoja mokyklai 10 patalpų, atiduoda mokyklos reikmėms kultūros namų patalpas, kad tolimų kaimų jaunimas galės gyventi pas miestelio gyventojus, kad licėjaus mokytojams bus suteikti butai,
kad pradėjus mokyklos statybą vietos gyventojai nepašykštės nei medžiagų, nei darbo. Lietuviai ūkininkai per tą susirinkimą priminė prieškarinės Lenkijos daromas krašto lietuviams skriaudas, o dabartinį valdžios elgesį lietuvių atžvilgiu sulygino su prieškario Lenkijos elgesiu tautinių mažumų atžvilgiu. Šio susirinkimo metu buvo ir tokių lietuvių, kurie antrino valdžios nuomonei. Kam tas lietuviškas licėjus reikalingas? Kur su ta lietuvių kalba nueisi? Kaip parodė vėlesnis laikas, kad baigus lietuvišką mokyklą galima daug ką nuveikti ir labai toli nueiti.